с желатым поем, с желатым кедом, с гадем там чердем, где сегуле с легонии, до коры креста веки. Ты дня в гости, я буду с вот резать кашка, то с прижюри поставить гулезать по секун структура. А чего вилина у команды, теперь лобы вообще не кинга, где же дело то без тренировки, если я теперь и могу тебе знать по плотно. А что я для кого как ты пустишь? Я жду лобы долго, я жду мати до упадка, сидел как уж моне, спустил спалнелый со сдыхтус. Taip, ir kankinasi tie žmonės, ir nežinau, kodėl taip yra, kodėl jiems tas bėgimas nesiseka. O todėl, kad ne taip daromi, ne ta pradžia, ne taip reikia pradėti. Ne? O sunku, kaip sakė žmogus, man sunku suprasti, kaip tai reikia pradėti. Tai va trenerio patarimas, va čia ką Vilnius sugalvojo pernai, praeitais metais dabar kiek žmonių Šiauliuose yra, ne, ir Panevėžys treniruotas, tai yra super. Tai va kaip sakė Tomas, Amerikai apie tai tik svajoja. Nes tokios treniruotės labai brangios. Treneris gauna didžiulius pinigus už tas treniruotės, tai yra labai vertinama ir ne kiekvienam yra įkandama pagal kišenę šitą grupę. Ten jie daugiau žmonės, įvarnasiškumas didžiulis ten yra, čia nepalyginti Lietuvos, ten žmonės daugiau žiūri internetinius tuos treniravimus, bet visko ten YouTube pridėta ir taip toliau. Ten yra daug labai pridėta ir labai klaidina žmonės iš tikrųjų, bet ir to mums gali pasakyti. Čia jau reikia atsirinkti, nes labai daug pratimų yra žalojančių, labai daug patarimų žalojančių. Žmogus, kuris supranta tai, tai jam nesudėtinga, bet kuris nesupranta, jis galvos, kad taip teisingai, aš va čia padarysiu, kas parašyti, iš tikrųjų ten prabėgsiu arba pasiruošiu dar geresniam rezultatui. Bet va tą testinumą, kad pratęs, kad kitą maratoną aš dar geriau prabėgsiu ir dar geriau prabėgsiu, tai čia jau reikia sistemą. Tai va, ta sistema treniravimas ir yra tam skirta, kad žmogus tobulėtų, kad jis norėtų dar ir dar ir dar, o ne tai, kad aš padariau, o ne subėgau, nu viskas paskutinis, daugiau aš nebegaliu, jau kenčiu, čia man blogai. Ir Tomas sakė teisingai, maratonas tai nėra labai didelis tenis. Jūs pagalvokit, žinot tokį dalyką Ironmanas, geležinis žmogus. Aš neturiu, nesuprantu ir mano smegenim, tai yra nesuprantama, kaip žmogus gali. Pravažiavęs dviračiu, praplaukęs kiek 3,5 km, plaukė. Paplaukimui jie važiuoja 180 ar kiek 5 km su dviračiu ir po to dviračiu jie bėga maratoną. Tai man žinokit, tas nesuprantam, nes aš pati vieną kartą bandžiau po dviračiu bėgti, po 100 km minimo dviračiu bėgti, tai kažkas baisaus buvo. Tikrai, va čia tikrai. Tai jie specialiai ruošiasi. Tai jie yra be specialių treniruočių, be specialaus plano, metodiko, tikrai tu to nepadarysi. Aš jau galima vieną kartą tai padaryti, be pasirengimo. Bet paskui tu jau nebenorėsi, arba aplamai nebegalėsi, nes netlaikys kojos, netlaikys širdis, netlaikys nugarą ir taip toliau. Bet tam ir yra jums tos treniruotės skiriamos. O kaip jūs, pavyzdžiui, žiūrite tuos, kai būna internete, pavyzdžiui, Adidas My Coach, nu, tam galima, maždaug. Aš sakau, yra labai daug, tai trenerių interneto tai pilnai, bet jūs turėtumėte suprasti, kaip atsirinkti jų. Jūs galite pabandyti ir jūs matote, kad man tai negerai, aš jau turi jausti jūsų organizmą, kad tai gerai. Aš asmeniškai, tai mano, ne, ir mano praktikai, ir pats ir slaugytiniais aš dirbu, tai ir ganėtinai neblogai mums sekasi, tai mano tikslas ir pagrindas yra negadinti sveikatos nei tam, kuris siekia rezultato, nei tam, kuris nori pradėti judėti. Tam, kuris nori pradėti judėti, iš vis labai svarbu. Tai širdies susitraukimo dažnų monitorius. Tai yra jūsų širdies, jūs kontroliuot galite save pagal tai. Raumenys yra daug stipresni nei širdies raumo. Gal Tomas tai pasakyti. Pradedančiam tikrai. Rumo aplamai mes daugiau vaikštom, daugiau judom, širdelė yra mažytė. Tai įsivaizduokit, o jinai turi išpumpuoti galūnį kraują, paimti iš plaučių deguonį ir išnešioti visas galūnės. Kiekvienas mūsų turi turėti, kiekviena ląstelė turi būti aprūpinta deguonį. Prie deguonies mes kiek galime laiko išbūti. Žinot, kad nedaug. Kelios minutės ir viskas. Be maisto mes labai ilgai galim gyventi, ne? Be vandens irgi trumpiau. Tai kas pagrindas organizme pas žmogų, tai yra kas? Deguonis ir vanduo, skysčiai. Jeigu mes prarasim skysčius, bus negerai. Jeigu mes neturėsim deguonies, tai dar blogiau.
O tas pats riebalas, tas pats raumuo, kuo daugiau mes turime raumenį pagal, pavyzdžiui, kūno kompoziciją, ne? Bet daug ką mes ir parodysiu, labai gražiai buvo. Bėgikas ilgų nuotolių distancijos, bėgikas bus laibas, kūdas, raumenukai sausi. Jis dėl to ir gali veikti tą distanciją lengviau, negu sprinterio, pavyzdžiui, kompozicija kūno kokia. Galingi raumenys, jie dideli, jie gali trumpai, galingai, bet neilgai ir ištvermingai. Kodėl? Todėl, kad tas didelis raumuo, jis valgo deguonį, jam reikia labai daug deguonies, jam reikia daug energijos, norint prabėgti pačią tą distanciją ilgą. O laibam žmogui, kad ir tam atėjau, jam yra ne taip sudėtinga, kadangi jau ir lastelės leidžia tą kūno kraujo lastelės leidžia tai daryti, kadangi jos deguonės yra išnešėjo labai greitai deguonį, širdies raumuo didelis, galingas, vieną lastelę aprūpinama deguonį, jisai bėga ir nepavargsta. Kadangi širdis treniruota, jie vat, nu, mažens, jie bėgioja, eina į mokyklą, ilgas distancijas, ir tas 10 km nuėti į mokyklą, tai čia ne taip jau, kilometras jau užsilgusius ėmė, tai gali, kaip čia tas mano vaikas dabar nuėsiu tą mokyklą. Vežam su mašinam, ten taip toliau, su autobusiais, su troleibusiais, pasirto nėra. Jie jau nuo mažens, tai gamina, aišku, genetiniai, va, kaip sakė Tomas, tai yra labai, labai svarbus. Ir mes turim tos genetikos neprastos. Jeigu pasižiūrėkit, va statistikos gaila nėra, bet į kiekvieną olimpiadą važiuoja maratonininkės. Nežinau, kodėl vyrai gerai truputėlį gal priminėjo paskui, bet aš tai tikiuosi, kad aš tai padarysiu, kad ir gerai važiuos tas olimpiadas. Ir ištvermė yra suaugusių sportas, ne vaikųčio sportas, ištvermės reikia palaukti. Kai mūsų sporto mokyklos direktorius sako, o kodėl nėra čia to bėgikų ilgų nuotolių, sakau, negali jų būti. Jūs šiek tiek to neleidžia daryti. Kadangi širdį reikia treniruoti, jau bus metus treniruoti. Jeigu ją teisingai treniruos, jinai bus didelė dalinka, jinai mums pumpuos kraują su deguoninėje lastelės ir mes bėgsime savo, nejausim nieko. Mūsų kūno kompozicija, jeigu tai leis, va genetiniai visi šitie reiškiniai leis, mes bėgsim tą maratoną ir nieko nejausim. Aišku, čia treniruočių sistema irgi labai svarbi. Čia yra tokia grandinė, kur yra labai viskas svarbu, mityba, jau prasideda tada žaidimai, kas nori rezultatų, jau prasideda žaidimai. Mityba, miegas, sistema, tai turi būti kiekvienas, kokia treneris metodika pasirenka. Ar jisai žiūri su kronometru į laiką, kiek tai pradėjo, ar jisai žiūri pagal tai, kaip tau leidžia vadus dėti. Aš praktiškai mažai kada žiūriu kronometru. Tik tada, tuo atveju, kada prasideda varžybos, ne? Na, jeigu aš žiūrėsiu į savo tą pavlikmintusią. Aš žiūriu tik tada, kada reikalingas kažkoks, o kai mes jau pasirinim, paruošamuojam periodų, mes to nedarom. Mes bėgiuojam pagal pulsą ir žiūrime kilometrus. Reikia kilometražo, pasižiūri pagal tai, kaip tau. Čia žmogus ne robotas, tu turi jį žiūrėti. O kai sako, reikia kilometražo. O jau paskui jau prasideda valios reikalai, genetiniai reikalai ir taip toliau. Kaip tu save priversi, ar tu tikrai nusistatęs esi tas 3 ar 4 dienas į savaitę ateik pajudėti nesisteningai? Ar tu tik pajudėsi savaitę ir neteisi mėnesį, tai čia jau gali net iš vis nejudėti. Tokių rezultatų čia net, nu, kaip, nebus jokio rezultatų. Kas yra alinimas organizmo? Normalus treniravimas, kūryba, distancijos, ar tiesiog distancija neapibrėžia kažkoks. Visame kame, distancija. Tas alinimas toksai, kur jau, kokius stereotipų yra? Aišku, kad sporto vietuose tęsi trenerio distancija, trenčiumas, išsiekimas ir tokie. Kokį požmį, kaip jūs požmį? Man tai gal atrodo, požmį yra tokie, paprasčiausiai, jis bloga. A, taip? Imunitetas krenta, automatiškai. Bet aš peršavau, nuo šaltis maužiau. Taip, o kodėl? Aš pavyzdžiui, kodėl aš neperšavau? Aš jau nepakavau. Todėl, kad pas mane imunitetas geras, ar pas mane niekada nekrisis, jeigu aš tavęs nealinsiu. Bet tame yra, jeigu jau tu prie alinimo ribos, tai tau reikia kontroliuoti savį su vitaminais ir su tuo ir su nuo, kad tik tai nieko netrūksiu organizmui. Jeigu tu nepamėgoji, jeigu tu, a ne, trūko tau vitamino C, kadangi tu sportuoji, treniruoji, alini save, viskas automatiškai veikta. Prasideda alinimas, prasideda imuniteto kritimas, kimba ligos ir aš silpnai jaučiuosi. Paprasčiausiai, plamai, negali nieko. Bet šiaip, kad, tarkim, ruošimasis maratonui arba
kitam gal prašymasis pusė maratonui, tai gali būti valdymas pats. Tai jūs treniruotės, jeigu susidėliuojate tvarkingai, teisingai, jūs turite dar atsiminti, kad yra toksai dalykas kaip atsistatymas. Atsistatymas tai yra kas? Atsistatymas, kad aš padariu sunkų krūvį, man reikia žinoti, kiek dienų aš turiu lengvai bėgioti, kad pilnai atsistatyčiau, kad organizmas nebūtų išsekęs ir vėl pradėti treniruotis. Va tada ir būna gerai, kada tu pakrauni dėl organizmą, kadangi 42 km aš prabėgau, ten daug ko neliko. Druskų ir mineralų ir vitaminų daug ko neliko. Ir riebalų nebelieka, įsivaizduokit. Dar maratoną, man atrodo, žmogus dar numesti net 4 kilometrus. Ir skysčių, jo, smogo. Gal elementariausiai, kadangi energija kas pasijungia, net riebalas, įsivaizduokit. Batinas, riebalas. Sėdėjimai po maratoną būna idealas. Ten savęs bandymą dariau, praktiškai pradėjau, kad atsistatą, sakykim, per parą laiką aš važiavau, pasidėjau krūvį tyrimą, ten 50 litrų. Tai, sakau, ko trūksta, kad sakau, gal kažko, sako, kaip dėl, ko nustebo, tai cholesterolio kiekis, 2,3 buvo, sako, kad jau nebūtų. Tai čia reiškia, tu savęs nalės. Tema, nu jau labai mažai, sako, tai ką valgyti, galite valgyti viską čia, bet pas jis sako, viskas nukvoja. Nu, gal jo, bet aš šiaip, tai po pirmo maratono, tai bėgau pasitikrinu, buvo krauja ir širdį, Kaune yra lyg medikų, krūdio metu gali išsidirbti ir taip, ta širdį iš jūsų kuris klinikas, tai va jau, sako, viskas ar ko, jis gerai. Svarbiausia, kad prieš maratoną, bet prieš, bet tada... Tai kur visi? Tai alimas? 50 km, 60, 100 km? Čia sakau, jau kiekvieną apripoju. Tie, kurie bėga 100 km. Jau, bet nuo to mūsų. Ne, nesiskaip anglis. Ne. Ne, treniravimas atsigravo, kažkai rezultatai kažkai apruvinti. Taip, pradėtų nori daug, o nesigauna ir dar eini dar tų pačių kelių. Sakau, yra toks dalykas kaip atsistatymas. Turi būtinai atstatyti organų, jeigu tu padarai kažkokį sunkų krūvį, kaip ir kreivės, na, vaikščiau, čia galima būtų išėti. Ваш другий минералу, друзку, витамину, аж виско турю, і ріболу турю виско, не? І в мене організмас кей прадеда кіл. Усі кіла, покіла, і там ти кроші в бор. І паскі кас дарось, іс кашкі паслику. Слайко. Паскі, якби нас дар дилинам кроби, йо кас дали бути. Вот это специальность, іс тада крес. Аж гали лайкіти кроби, ва так, поки... Kokį aš noriu pagal treniruotės, ne? Vat galiu čia, vis tiek aš darau, o mano rezultatai žemingi. Tai kodėl? Todėl, kad aš kėliau krūvį ir nedaviau atsistatyti organizmui. O reikėtų, padariau kažkiek. Pagal vokiečių metodiką, iš tikrųjų, tai man irgi labai patiko. Yra 5 savaičių treniruočių krūvis. 5 savaičių, kodėl? Aš padariau 1 savaitę, 2, 3, 4, 5. Mano organizmas į krūvį adaptavosi, 5 savaitės darbo, jau mano organizmas viskas, aš atidirbau tas 5 savaitės vienodai, paėmiau į savaitę, 100 kilometrų. Ir tai 5 savaitės. Atidirbau, mano organizmas viską turi. O jau supratau, niekas neskauda, aš pasižiūrėjau, mano organizmas gražiai dirba. Aš galiu daryti 5 savaitės, tada jau aš galiu keisti krūvį, ne? O čia man varžybos po 5 savaičių dar kažkas. Mes, pavyzdžiui, asmeniškai su autriuknys, 5 savaitės aš atidirbau tam tikrą krūvį, aš turiu. Tada aš ką? Aš palaikau tą krūvį, kas man pagrindas. Tai tempiniai, pakaitiniai, kažkokias atkarpėlės, ne? Kad aš galėčiau pakelti savo greitį. Tada aš po 5 savaičių vėl kažką galiu keisti. Jeigu aš atidirbau savaitę, ir kitą savaitę vėl visai kitą krūvį darau, tai tas organizmas nesuprato, taip pat kaip su tempimo pratimais. Aš tampau, bet man kažkodėl tas raumuo nesitempia, nes aš jį erzinu. Jeigu aš tempiu raumenį, tai aš turiu tempti.
atsisėdu ant jo ir tempiu, tada jisai žino, ką daryti. Čia lygiai taip pat irgi, bėgioju, ne, aš pradėjau krūvį ir man tą krūvį reikia laikyti kelias savaitės. Buvo čia rusų laikais 3 savaičių darbas. Tai aš skaityčiau, pradedantiesiam, tai reikėtų 3 savaitės. Padariau 3 savaitės, tada mano organizmas jau adaptavosi. Aš jeigu turiu, pavyzdžiui, yra ciklai kažkokie, va, kaip Vilniaus maratonas dabar po 3 mėnesių, ne? Plius minus 3 mėnesiai. Tai labai geras ciklas. 3 mėnesiai visada, nes 3 mėnesiai likus iki važybų mes pradedam ciklą. Tai kas pirmiausia yra bazinės ciklas, renkamės mes bazę. Ne? 1 mėnesį. 2 mėnesį mes palaikom bazę, plus dedam ką? Plus dedam tempinį, pakaitinį. Tempinį gali būti įvairūs ten, pavyzdžiui, tempinis. Gali būti nuo 6 km bėgimo iki 12 km. Žiūrint, ką mes, su kam mes ruošiamės. Maratonai tai gali būti 15 km. Čia ne ta problema. Pedi tempinį turėtų būti, ne, pagal kiekvieno širdies susitraukimo dažnį. Arba kiti treneriai taip daro, pagal greitį, ne, pagal kilometrų greitį. Bet tai, jeigu jūs bėgat pagal kilometrų greitį, ne, ten, pavyzdžiui, tempinį, 6 km, jūs norite maratoną įveikti po 4 minutes, tai jūs ką turi daryti? 6 km turėtume veikti iš 4 minučių, ne, pagal viską. Suprantat, kodėl? Nes, jeigu aš bėgsiu tokį pat tempų kaip maratono, 4 km tempų greičių, tai man, nu aš netreniruoju, aš turiu tada bėgti tada 12 arba 15, nors 1 savaitę, aš asmeniškai, tai niekada, kai mes bėgom tempinius, aš niekada nežiūriu greitį. Tai turi būti 160 pulsas, 165. Tai raudona zona. Taip, oranžinė zona. Oranžinė. Čia yra zona, kur žadėtų paaišyti, nes jau panu, ką sutinkti. Pažiūrėjau, aš klausimą, tas čia tempas atitinka kraujo užtėjimo darimo. Taip, jūs turite dar žinoti savo jų. Paprasčiausiai, va, galima čia akademijai pasidaryti, tas adaptato, tas visas zonas, vadinamas, iki anaerobinė zona, ne aerobinė zona. Galima, elementariausiai yra paprasta. Čia jau bendrai pritaikymo, ne tomai. Yra 220 metrų. Čia bus jūsų maksimalus. O tiksliau yra tas šias širdies įstrūkimas. Taip. Tiksliau yra maksimaliai galima. Bet čia bendrai yra pritaikoma visiems žmonėm. Ir jūs dabar žiūrėkit, ką galite pasirinkti. Bet čia tik tai bendrai. Čia, jeigu nori tikslumą, reikia laboratorijos. Jis taip nieko nebus. Taip, 220 minus amžius, jūs pasiskaičiuojat, kiek gaunasi sveiksnių, jūsų maksimalus gaunasi, nu, apeitis. Tada nuo maksimalus jūs galite atimti 70%. Ką mes gaunam? Mūsų šitą žalią zoną, kuri nieko nekenkia. Žalia zona tai yra vatyvo pulsiais, jeigu mes paimsim, ne? Čia tas 3 savaitės. Jo, jeigu mes pulsiais paimsim, pulsiais. Sigijo laikrodį ir mes dabar žiūrim. Gerai, čia paimsiu kokiais, pavyzdžiui, 60, čia 80, einam 100, 120, 140, ir taip turiu. Žalia zona, tai kiekvienam irgi, va, jeigu jūs pasiskaičiuojate 70%, man rodo, kad man reikia bėgti lėtą krosą, pavyzdžiui, ne lėtą krosą, mano maksimalus pulsas minus 70%, man rodo, kad man lėtą krosą reikia bėgti 140 pulsų. Tai jūsų visi tie ilgi krosai, lengvi krosai, lėti krosai turėtų būti šitoks pulsus. O kilometražas tai jau čia nuo jūsų pajėgumo. Jeigu jūs pradėjote, tai jūsų kilometražas turi būti nuo pulsų. 30 minučių turi būti mažiausias bėgimas, nes kitokio nėra naudos tada. Neverta net kedavėti. Bet jūs tą 30 minučių išėję palydėti, jūs neturite bėgti maksimaliai. Jūs turite bėgti va šitokį pulsų. Ir tada jums tas 30 minučių, jūs sakysit, dar aš bėgu tą 30 minučių. Supratat, kodėl? Todėl, kad širdis mūsų labai gražiai muša. Jinai nevirina, neužkelia mes pulsų. Jeigu mes norim bėgti, ne, pavyzdžiui, pakaitinių tempą, ar tempinius, ar pakaitinius, tai mes tada nuo to maksimalaus pulso atimam, pavyzdžiui, maksimalus, atimam 30 pulsų.
Ir gaunasi jūsų pakaitiniai oranžiniai zonai tie reikalingi, ne, pakaitiniai arba tempiniai bėgimai, kurių jums reikės maratonui. Jeigu jūs bėgsit raudonoje zonoje, jūs toli nenubėgsit. Laktatas užkils, švininės kojos, širdis nuvargs, jinai negalės tiek išpumpuoti jums deguonies, kaip jums reikia. Viskas. Tada, jeigu jūs bėgsit protingai, ne, gražiai įsidėsit įdėlės 42 km yra 4 kart po 10. 10 km plus 10 ir taip važiuoji. Jeigu jūs gražiai tą 10 km, aš prabėgau minus 30% nuo maksimalaus oranžiniai zonai, aš neliku į raudoną, aš nevirinu, aš nesirūkštinu, nekaupiu laktato, aš gražiausiai toliau važiuoju. Vėl kitas 10, dar kitas 10. Prie 30 km jums pasidarys vis tiek sunku. Pulsas kils, o greitis mažės. Tai yra normalu, kadangi mūsų širdis pavargsta. Jis vis tiek pavargsta. Jei reikia pastoji nešiuoti jums deguonį, nes jūs kitaip uždusit. Tai yra normalu. Maistas. Ląstelių maistas yra deguonis. Taip, tai va. Jeigu jūs gražiai išsidėstot savo kilometrus, toje distancijoje ilgoje, ne, ir bėgat pagal... Ne. Jūs galite netgi... Yra toks metodas, kad galima netgi žinot, koks tempas pulsio tavo metu, ne? Jeigu aš tą pažiūrį sakau, kad 30%, tai jūs pasižiūrit 160 kai aš bėgau, 65, koks pas mane tempas yra. Ten vienas kilometras, pavyzdžiui, šitokių pulsų bus 4 minutės. Reiškiasi, aš ten maratoną po 4 minutės ir galiu savo. Ko puikiausiai? Jeigu aš išbėgsiu po 3.30, ką aš prabėgsiu kilometrą ir po to vaikščiusiu. O mes visi maratoną norim prabėgti, ne, nevaikščiu. Nes dažnai daro žmonės klaidas kokias. Jie pirmus 10 bėga labai greitai, užkelia pulsą labai aukštai. Ir paskui kas kažkiek palaiko jį, nes gali organizmas tai padaryti. Kažkokią tai dalį gali vaikyti tą pulsą užkelia tikrai. Bet paskui vis tiek važiuosim į apačią. Ir maratone yra toks posakis, kad tas, kas pasiruošęs, nubėgs, o kas nepareis. Taip ir vaikšta. Ir Tomas gali pasakyti, ir aš ne vieną aplenkiu, taip. Nubėgo, po to eina va šitą kipą. Žingsneliu gražiai žingsniuoja, nes nieko nebegali padaryti. Čia yra fiziologija. Žmogaus fiziologija, Tomas gali pasakyti. Jis tą gerai žino. Nieko mes nepadarysim prieš gamtą. Yra fiziologiškai sudėtas žmogus, ką jis gali ir ko negali. Tik treniruotis metu. Ane? Labai sistemingai, gerai treniruojantis, galima pagerinti viską. Kuo mes, ane, mūsų dar labai priklauso, kas pagrindas, tai yra maksimalus pulsas. Nu, pavyzdžiui. Paimkim 30 metų, pavyzdžiui, žmogui. Paimkim, pavyzdžiui, mūsų maksimalus pulsas. Dar žinot, kad pulsas, Tomas, reikia gali pasakyti. Pulsas kinta su amžiumi. Taip. Nu, nebūtinai, bet su amžiumi čia. Po jaunesnis žmogus to pasijaukštesnis pulsas. Bet, pas jauną žmogų, paimkime 18 metų, pulsas gali būti 220, netgi būna pas mano sprinterį ir daugiau. Bet čia sprinteris visai kas kita. Jisai gali greit pakelti pulsą, bet ilgai nepalaikys, kadangi pasiskaidulos, genetika ir taip toliau, raumenų struktūra neleidžia to daryti. Dabar taip, 220, gerai, jis pakelia tą savo pulsą, bet kadangi jisai dar jaunas, pasiširdis netreniruota, tiek, kad galėtų jisai tą savo pulsą ilgai ir nuobodžiai laikyti aukštai, ne? Tai dar kas priklauso, jeigu pas mane toks pulsas, tai jis po krūvio metu, kada aš sustoju, po krūvio jis turi vis labai greitai kryžinį. Kuo jis greičiau atsistatys tas mūsų pulsas, tuo mūsų širdies raumuo leidžia mums ilgiau, ir greičiau, ir galingiau, ir ištvermingiau bėgti. Jeigu mano pulsas aukštas, bet jis nukrenta po didelio ilgo krūvio, tik po 5 ar 10 minučių, nėra gerai. Viskas. Mano širdis pertempta, jinai pavargus, jinai neatsistato. Jeigu mano maksimalus pulsas 220 ir man per 10 sekundžių atsistato bent 20 dūžių, super. Pasižiūrėjau, atsistatė, vėl darau. Šiaip taip turėtų būti. Atsistačiau, atkarpą padariau, nu, kad dirba taip. Darom 10 minučių, ne?
165 pulsų. Ir paskui prabėgus iš karto tą 10 minučių, man reikia nusimest pulsą, kad aš visada bėgu. Visada čia bėgu. Darau ilgą treniruotę, bet pakaitinio tempo. Padariau 10 minučių, tai mums čia gautas kažkur 2 km, ne? Apie 2 km stalo. Tokį pulsą tikrai mes padarysim. Dabar taip, mes nusimetėm iki 140 pulsų. Paimam 22 ir numetėm. Prabėgom vėl mes tą 10 minučių, ar ne? Ir mano širdis tikrai atsistatė per 10 minučių. Padirbom šitokį pulsų, žaliai zonai, čia bus žalia zona. Va, šitas 40 tai žalia, tikrai. Nors kiekvienam pagal save, kitam gali būti 140 raudono būdė. Yra tokio atveju, aš parodysiu. Mes darėm testą, tai žalia zona buvo pas mažai ką. Ėjimo testą einant, pas žmogų buvo 140. Einant. Suvedat, ką tai reiškia? Tai jeigu aš einu, pas šitoks pulsas. O kas bus, kai aš bėgsiu? Aš tikrai bėgsiu raudonai zonai. Tai reiškia, jis man pradžioje reikia gal paeiti, pabėgti, lengvai, lėtai, kad išvysti šitą žalią zoną, o tada tik aš galiu lysti kitas aukštesnės pulso zonas. Va tada bus gerai. Ir dabar taip, atsistačiau, bėgu toliau, vėl greitai. Va taip aš treniruoju save, ne, į tą ilgesnę distanciją. Kartu, čia serijos, pavyzdžiui, serijos būna. 110, šitokių pulsų yra serija, viena serija. Tai jeigu aš davažiuoju, aš visiems kaip sakau, jeigu jūs davažiuosit iki 5-6 serijų šitokio bėgimo, jūs jau gali stoti maratoną ir sakysit man visai visų. Šitą garantuo. O yra tikslinga, pavyzdžiui, bėgti valandą laiko 150. Ar tada geriau tada? Čia valandas bėgimo 150, tavo bus krosas. Na, toks va, rinkimas, va, kada po tokio pakaitinio tu pasidaryk darbą, ne, nu ten, pavyzdžiui, paimkim, į savaitę mes darom 3 darbus. Tokius 3 rimtesnius darbus. Ko mums reikia? Jūs negalite daryti pasnoji to pakaitinio. Bėgant reikia ir jėgos. Mes stojom ilgai ant kojų, mums reikia raumenis ruošti, reikia paruošti keturgalius. Nepastebėjot, kas yra bėgio maratona čia. Yra. Skauda kojas po bėgimo. Žiauriai skauda, noris net atbulom vaikščiote, ne? Tai va, tai ko mums reikia? Mums būtinai reikia ruošti kojas. Mes kojas kaip ruošt galim? Bendro fizinio pratimais neturim, neatinam į treniruotę, yra to įbėgimas į kalną toks dalykas. Bet daug kas labai neteisingai supranta tą bėgimą į kalną. Jie galvoja, reikia lupti tą kalną kelis kartų ir einu namo. Ne, aš turiu užbėgti, nubėgti, užbėgti, nubėgti. Tai reiškia, jis 10 kartų. Va. 10 kartų nubėgti, užbėgti. Jeigu bus kalnas 500 metrų. Bet tai reiškia, aš užbėgiu, pakėliu, kažkai pulsas automatiškai kyla. Galite ne taip bėgti, jūs taip kalnai skils. Taip jau yra. Nu, darbas sunkesnis. Tai yra pasipriešinimas. 10 kartų po 500 metrų nubėgti, užbėgti. Kiek jau gaunasi? 16 km. Prašau jums. Jums plus kilometražas. Ir kojas ir jėga. Bet mums reikia ką padaryti. Ne vienos tokios treniruotės reikia. Norim tada duoti. Ir kad mūsų kojas sustiprėtų, reikia bent 5 treniruočių. Mažiausias. 5 treniruočių. Tai jūs turi žinoti, kad jūs darote kalną vieną dieną. Jūs turi žinoti, kad būtinai pasidarau pakeitinį arba tremtinį bėgimą, nesvarbu. Kalit keitaliočių, tik tai aš taip tokį pavyzdį. Bet jūs žinokit, kad ištvermė treniruojasi specialiai ištvermė. Specialiai greičio ištvermė, tos, kurios mums reikia maratono metu. Tai jinai treniruojasi tik tuo metu po 8 minučių. Visai kitą nereikalinga. Nu, 8 minučių, va. Tik tada jūs treniruojate, dėl ko yra darba 10 minučių, arba tempiniai, ten 12 km ir taip toliau. Tik tai 8 minučių prasideda treniravimasis. To, kur jums reikėtų stansyti. Jūs galite pravauti. Tai va, tai tame ir yra. Tai kas svarbiausia yra? Maratone, ruošiantis. Tai yra svarbiausia. Adaptacija krūvio, būtinai. Jūs turite organizmą adaptuoti prie krūvio, būtinai. Jeigu jūs padarėt vieną savaitę, vieną treniruotę, kitą savaitę aš praleidžiu, minusas, dar kitą savaitę kažką prasidėgu, dar trečią savaitę dar kažką prasibėgau, tai tas maratonas toks ir bus. Jūs jį prabėgsit, viskas gerai, prasikankinsit, bet jūs daugiau nenorisit bėgti. O tikslas yra, kad va, kaip ir to
žmonės rodė tuose nuotraukose. 10 000, 100 000 bėga ir bėga ir bėga. Ir vis daugėja. Aš manau, kad Vilniaus maratone irgi šiais metais bus 2 gubai daugiau nei pernai. Ir čia, žinokit, ne šiaip. O čia tų treniruočių, o tą mes įdirbam per metus, tų treniruočių dėka. Tikrai. Nes va, žmonės, kurie pernai pas mane ėjo, jie žiemą lošėsi manėžę maratonai, mes darėm 3 kartus į savaitę, ir jie nuvažiavo į Prancūziją, Paryžiaus maratone pradėjo stengtis. Sakytų, kad tai neįmanoma, žiemą. Įmanoma. Tik reikia daryti. Ir aš kaip visada sakau, reikia daryti tai, ko reikia dabar. O ne kartuot tai, ko visiškai nereikalinga. Arba aš, pavyzdžiui, valgau vitaminą C, valgau, nors man jo visiškai nereikia, pas mane pilno organizmė. Taip pat irgi, jeigu jūs einat pas gydytoją ir vitaminų norit išsirašyti, kad man reikia B komplekso ir viskas, o gal to jo nereikia, gal jisai pastebėt, ko puikiausiai organizme jo pilna ir jo visiškai nereikia, kam tas kepinis apkrauti. Tai lygiai taip pat ir raumenynai ir treniruočių sistemai. Galima padaryti taip, kad tuo momentu, kad, pavyzdžiui, Remigijui reikia šito ir aš tikrai nekeišiu to, ko nereikia. Šiandien tu darai taip, ko tau reikia. Ir mes pasidarom treniruotę. Tokį aš labai greitai galiu pakeisti savo nuomonę, bet treniruotę Remigijų žino. Aš pasižiūriu, pamatau, kaip jis bėga. Vienas važybas, kitas, aš žinau, ko jam reikia. Tai vat lygiai ir jums taip pat. Nereikia daryti pastoviai to paties, pavyzdžiui, kaip visi įsivaizduoja. Maratonas 42 km, viskas, man reikia bėgti 50 km per treniruotę. Nu taip yra, ar ne? To nereikia daryti. Patikėk, jeigu jūs treniruositės labai gražiai ir ilgas distancijas, o pavyzdžiui, kaip šitas serijas, jūs adaptuojate, pastovi adaptuojate, o nuvažiavę į renginį arba į varžybas, jūs galite jau save patikrinti. Tada jau bėkit. Prašau, jūs darėt, pavyzdžiui, 3-5 savaitės darėt. Dar buvo čia, pakaitiniai buvo, kalno kojas ruošiam, darėm, ane, viską dirbom, nuvažiavom, pavyzdžiui, po 5 savaičių ir aš bėgu 21 km. Jau tada aš stoju ir galvoju, aha, tik man reikia neužsiplėšti, ne taip, kaip iš tikrųjų. Tai va, kaip norėtųsi iš tikrųjų. Tai tas pirmus kilometrus 10 aš apsižvalgau, bet ne taip, kad per daug lietai. Ir tada jau aš galiu pabandyti patraukti. Kodėl ne? Todėl, kad aš treniravausi pastoviai sistemingai tos 3 kartus į savaitę, antradienį, ketvirtadienį arba šeštadienį, arba ten pirmadienis, antradienis, gal kas antrą dieną netgi išeiti. Jūs jau žinot, ką jūs padarėt ir tikrai ateis rezultatas. Nežinau, nebuvo dar tokio, kuriam nebuvo rezultatas atėjęs. Tik reikės viską labai sistemingai, gražiai ir į organizmą turi žiūrėjau pastovi. Ir aišku, dar yra labai svarbu prieš varžybas, prieš renginę, ne, dar jau priėjimas. Čia jau menas ir. Nes daugelis galvoja, aha, liko paskutinę savaitę, aš čia dabar pavarysiu. Gerai, dar prabėgsiu kelis maratonus ir tada stosiu startą. Tai jau reiškia, jūs tu per treniruotę pasidaryti savo maratonus ir daugiau tu ten tikrai nieko gero nepadarysi. Kadangi fiziologiškai organizmas turi atsistatyti, būtinai 3-4 paros ištvermės darbo metu, kada aš padariu ištvermės ilgą darbą, organizmas atsistato per 3-4 paros. Tomas gali tai paliūdyti ir praktika tai sako. Tikrai, čia dar priklauso nuo amžiaus, nuo kaip organizmas atsistato, kaip augimo hormonas pasi išsiskiria. Žinot, kad atsistatymas, kai vyksta naktį. Kada išsiskiria pas žmogų augimo hormonas. Kuo pasi daugiau išsiskiria, tuo atsistatymas geresnis. Tame yra esmė, kad nuo 25 metų pas žmogų prasideda atsistatymas kristi žemyn ir pulsas jau, galima sakyti, iki. Nes tai normalu yra. Čia jau fiziologiškai tai yra žmogus. Nieko mes negalime padaryti. Bet, pavyzdžiui, yra tokiu atveju ir netgi nuo 25 metų rezultatai ištvermės atstovams geriai. Žinot, kodėl? Suprantat, kodėl? Todėl, kad jis iki 25 metų jis bėgioja, pavyzdžiui, laksto 10 metų ir jam nieko nesigavo, nes širdis taip greitai neišsitreniruoja, kaip norisi. Ten reikia pastoviai treniruot gražiai, sistemingai, eiti iki taško ir tada jau pastebi rezultatai, kada, kaip man kažkas sakė, tu prabėgsi maratoną tada, kada neliks parke krūmų, prie kurio nebuvai pritūpus, pavyzdžiui. Na, į tualetą nueiti. Kai bėgi maratoną, tai dažnai nori. Tai taip panašiai ir yra, žinoti. Tada tik rezultatas ateina. Bet tas žmogus turi, nu kaip, turėtų, kaip sakė Tomas,
kantrybės, kantrybės, dirb, gražiai. Ir tada jau tu numažiausi tą maratoną ir tau pasiseks. Maratone stebuklų nebūna, jeigu tu padarai treniruotės, jeigu tu sistemingai dirbaisi, tu tikrai prabėgsi. Ir dar menas yra prie varžybų. Būtinai 3-4 paros turi būti lengvos. Jau čia būtina. Netgi paskutinė savaitė turi būti krūvis numestas. Ne tai, kad sakau, aš lovai guliu ir nieko nereikiu, taip negali būti, bet jis turi mažėti. Bent jau po kokius 3 km mažiau bėgis. O paskutinę parą galima sužaisti netgi, žinot, tokį dalyką kaip superkompensacija. Atsistatymo superkompensacija. Tu matai, žinot, tai čia ir fiziologijos. Ne? Aš dirbu, o 9 savaitės. Žinot, kad 9 savaitės yra pats pagrindinis pasirengimas maratonui. Tai reikia 9 savaičių, pasiskaičiuoti gal drąsiai. Per 5 savaitės bus pasirengimas, bet žiūrint, ką tu darai prieš tai. Jeigu, pavyzdžiui, tos remikius paimti, nes jis sugalvos rudenį bėgti maratoną, jam bus nesudėtinga per 5 savaitės pasiruošti, kadangi jis turi. Jis dabar važybose dalyvauja, jis kelia greitį, jis yra greitas ir jam greičio diapazonas leis bėgti. Jeigu jam reikia prabėgti, pavyzdžiui, maratoną po 30 ar 15, jeigu jis dabar kilometrą bėga 2.30, tai nėra labai sudėtinga, ne? Reikia atminti kilometrų, tiek kiek reikia, pastovėti ant kojų. Ir aš kuo puikiausiai praminsiu tą maratoną per 5 savaitės. Bet jeigu mes tik pradėjom, ne? Mes nieko neveikėm visą žiemą ir pradėdam maratoną ruoštis, mums reikalingo 9 savaitės. Čia jau taip yra. Taip ruošiasi dauguma gerų maratonininkų, o aš kaip sakau, profesionalai mažai skiriasi nuo mėgėjų. Lygiai tas pats, tik tai kiekvienas pagal savo pajėgumą daro. Pajėgų atvirkščiai, tarkim, už maratoną aš eičiau į 5 km, ką ir kiek manau padaryti, tai kiek laiko turėtų užtrukti? Jeigu tu nuo maratono per 5 km žiūrėjau sprinto distanciją tau, tai tau tik tai greitai reikia susikelti. Tada, kada tu kilometražą surinkęs, tu ištvermės turi, tau nebereikia daryti to, ką tu turi. Tai palaikyti reikia per treniruotes. O greičio reikia, ten jau reikės greičio. Reiks skirtis? Tai aš kiek dabar kol kas pasreniruosi ir iš interneto, kaip jis ir sakė, tai nežinau, kokie jūsų nuomonė yra treniruosi, kad čia Daniel, nežinau, ar girdėjo tokį, kad... Aš matydavau, kaip lekia į stadioną
ir jie padaro tam, ten 5 kartus kartuojamus, po 400 ar ten po kilometrą. Nu ir jau jie pradeda žiūrėti, iki kiek jų tas laktatas. Tai yra labai gerai, iš tikrųjų, matarimą treniruojant, žiūrėti, kad tas mano, mane organizmas nepersitemtų, nereištų. Bet jeigu jūs norit bėgti rezultatui, tai reikalinga ta laktatoriu. Vis tiek įlysti tą laktatą reikia, nes viržybose tau vis tiek įrinkės. Ir jeigu raumuo bus nepratęs, neadaptuotas prie šitokio dalyko, jisai nesupras, ko jis iš jo nori. Aha, nu, bet aš niekada to nedariau. O kaip čia persiunti? Dar yra tokia dalykai kaip energija. Žinot, kaip gaminasi energija bėgas, pavyzdžiui, žinot. Tai yra gliukogenas, pagrindas, ne, ištvermyti. Yra gliukogenas, paskui kas eina? Po gliukogeno eina kas? Riebalas. Ne? Paskui prasideda baltymas. Tai va tos trys energijos, kaip sako, trys bakai. Važiuojant, mes turim vieną baką su mašina, ne? Dizelis arba benzinas. O žmogus turi tris bakus. Tris bakai yra. Gliukogenas labai greitai sudega. Ir tą gliukogeną mes bėgam pildą ilgą distanciją, mums reikėtų jį patausot. Nes jis jinai labai gerai energija, labai reikalinga bėgimo metu ilgoji distancijai. Jeigu mes nebegaunam gliukogeno, jinai aišku pasibaigė, žiūrint, kaip mes ją išnaudosim, ar mes ją išnaudosim per 1 km, ar mes ją išnaudosim per 10 km. Galima išlaikyti ir 12 km gliukogeną ir ilgiau, jeigu žiūrint, kaip mes būsim treniruoti, ar kokias treniruotės mes atlikom, ne? Ir kaip mes darėm visą tai, kaip prieš važybas priėjom. Kitas bakas, kas ateina? Riebalai. Riebalai ateina. Ką jie daro? Jos reikia pajungti. Jie taip greitai čia cink cink nepersijungia. O čia ateina laikas, kada mes bėgam vieną valandą, pavyzdžiui. Vienam viena valanda, kitam valanda 30 minučių. Čia nuo treniruotumo priklauso. Ir ho, aš viskas nebegaliu. Jau viskas stosiu nebegaliu. O vat yra treniruotas. Tam ir yra sistema ir treniruotas. Kad mes va šitokių momentų, kada mums jau atėjo tas lenkstis, ne, gliukogenas sudegė, mums reikia pasiimti riebalus. Kai mes, o mums pasiimti riebalus reikia per treniruotę, būtinai. Nes kitaip visai nepasijungsim, po 10 minučių, 10 minučių prabėgsit, nusibos kentėti ir sustosit, pradėsit teikti. Bet jeigu mes per treniruotę pajungim po tos valandos, mes prakentėjom minutę, ar 2, 3, ar 5, nežinau, kiekvienam žmogui skirtingai tas riebalas pasijungia. Jeigu mes pratinam 5 savaites tą riebalą pasijungti, energiją, bėgimo metu, kai ateis tas jūsų startas, tikslas, hop, jisai greit persijungia, kaip bėgi mašinai, perjungiu kitą energiją ir važiuoju aš toliau. Ir to riebalo patikėkit tikrai aukštės. Jo, po to jau gale maratone, kaip bėgo aš 42 km, gale ten jau kokiam 35, 37 km, nu jau tada baltymą aš pasiimu, ne, nes kai taip nebus, riebalas irgi išdega. Reikalingas riebalas ir maratone tikrai jis reikalingas, nes tai energija jūsų. Bet pagrindas yra gliukogenas, būtinai, gliukozė vadinama. Iš kur riebalą ima visą pagrindą? Pavadinis yra, Tomas geriau čia parašė. Pas mane jo nebuvo, užtat nebėgau greitai maratoną. Ir kaip norėjau, treniruojas, yra. Yra, yra. Yra raumenį daug. Aš šitaip netgi tikrinu kažkaip. Ne, yra ląstelės, daug yra poda. Yra poda, tik jūs to nežinot. Yra ant odos, tai čia jau tas, kur nereikalingas. O jūs turite riebalą labai gerą, kuris energiją paverčia. Tad aš jums sakau, trys bakai, nepamirškit to bėgant. Ir aš savo auklėtiniam sakau, pakentėkit, pasidarys lengviau, taip ir būna. Prakentit tu tą laiką, nes to kitaip nebus. Tu turi tą riebalą greit pasijungti energiją. Prakentit tu tas 10 minučių bėgant. Nu gerai, 2 km aš pakentėsiu, ar ne? Vien tam, kad paskui galėčiau lengviau bėgti. Ir patikėkit manim, aš ant savęs žinau. Ir daug kas gali ir Tomas pasakyti. Pasijungia tas riebaliukas ir vėl aš galiu bėgti, ko puikiausiai. Ir vėl, o, atsirado. O norint gliukogeną pratęs, jį kol daliau jis pratęs, ir to bus geriau. Čia irgi yra menas. Čia jau treneris, visa kita. Žinau, kaip tik padaryti.
Yra tam tikras jo maistas, kur galima. Nes trasos metu. Trasos metu maitintis reikėtų. Tikrai nelaukti, bet kas svarbiausia, visi galvoja, aš atsigersiu kokį ten tą energetinį gėrimą, kai liks man 5 km ir bus gerai. Ne, jau tu prie tų 5 km jau tau nepadės. Žinot, kad reikia kaupti tai pakeliui, o ne. Kiti iš jūs negeria, bet čia jau. Čia kiekvienam atskirai, čia negaliu, bet dauguma tai reikėtų žinoti, norint įveikti distanciją, gliukogenas labai svarbus yra žiauriai. Tai yra pati pagrindinė jūsų energija, bėgant ilgą distanciją. Tai kad jį pratęs, tai reikia būtinai mums jį pasimaitinti. 5 km išgėriau grušniuką, dar 5 dar išgėriau, bet nedaug, po truputį. Žinot, kad krūvio, didelio krūvio metu skrandis stovi. Tikrai taip. Stovi jisai. Ir atsiminkit, kad jūsų energija pasigamins į kitą dieną, prieš dieną, ką jūs valgote, o ne tą dieną, kada jums reikia startuoti. Viskas susivirškina per naktį, per dieną, įėjo į kraują, susikaupė raumenys ir aš bėgu kuo puikiausiai, jeigu aš teisingai viską padariau, aš tą gliukogeną galiu pratęsti ir man labai gera bus bėgti. Dar aišku priklausys, kaip jūs tas distancijos tą laiką pasiskirstys ir neužbėgsit per greitai. Čia irgi labai reikia galvoti, kai išbėgat ilgą distanciją. Mąstyt labai. Jūsų valgytas bananas, ką jisai? Bananas yra. Ką jisai įstatė iš kokieno? Bananas yra labai geras. O per kiek laiko, grubiai, kiek turi vartingai? Per kiek, nuo prarijimo? Nuo prarijimo. Čia irgi priklauso, kaip jūs treniruotės, kaip jūs padarėt per treniruotę, pavyzdžiui. Kaip aš sakau, jūs viską turit išbandyti treniruotėj, ne varžybų metu. Pasimėtėt buteliuką su angliavandeniniu gėrimu, prasuko 5 km traselę, pagurkšnojau, vėl aš bėgu toliau. Ir vėl pagurkšnojau, numečiau, vėl aš bėgu toliau. Kad ir kokį vandenuką, bet pamatysit, galim pabandyti be nieko. Ir sekančią savaitę jūs padarot tą patį tempinį su angliavandeniniu, pavyzdžiui, gėrimu. Pamatysit treniruotės kokybę. Iš karto skirsit. Pas su manimu žiūrėdavo sūnus su dviračiu. Ir aš pastoviu jau. Sakydavau, duok dabar man. Ir jisai pastoviu mane maitindavo su dviračiu, važiuodamas su plėšiuku. Jisai žinodavau. Aš jam pasakydavau, kokį tempą aš turiu bėgti ant dviračio. Šitas matuoklis yra kilometrų. Ir aš kiekvienus 5 km kaip maratonė. Viską darydavau kaip maratonė. Pagaukšnodavau, patikėk į tempinio kokybę, mano, pasikeisdavo bent kelių minutę. Su gėrimu ir be gėrimu. Bet reikia atsirinkti dar gėrimą atsiminti. Vienam tinka ten tokią firmą, kitam tokią firmą ir nepirkti su cukru, jokių būdų. O tai ką jis ir pavaduotumėjau? Nu, su gliukozė, kad būtų fruktozė, kad būtų, bet tik ne cukrus. Cukrus, jisai yra saldus, bet jisai sunkiai skyla. O fruktozė, jinai labai greitai pasisavina. Viską į kraują supažiuoja, labai greitai smegenys paima. Tai va, ta fruktozė yra labai pliusinė tuo atveju. Reikia žiūrėti, kad nebūtų sudėti cukraus. Cukrus jau labai negerai. O medus, kas cukrus? Medus čia žinot, kas įdėjo cukraus, kas nežinau gerai. Jo, medus šiaip gerai, jeigu turi gerą medaus. Tikrai gerai. Ar tiesa, kad per ilgas treniruotės nereikėtų vartoti kitų papildų, angliavandeninių, kad patreniruoti tą pasijungimą, kaip sakot, į riebalus. Ne, čia netame esmė. Treniruoti, pasijungimas tai yra nuo jūsų bėgimo, ne, laiko, pavyzdžiui. Kad jūs tai žinotumėt, kada jums pasijungia tas, kaip aš aišku, riebalus, ne. Jis ateina tas momentas, kada sunku, kad jūs jau, aš net šipsodausi, pasižiūriu laikrodį, aha, 14 km, nu jau mato jau sunku, depilyra. Atėjo, jau riebalas turi jungtis. Kai tu žinai save, fiziologija ar ten anatomija, tai jūs. Kai jūs pažinsit save, tai labai lengva, žinokit, bus treniruoti. Jūs viską žinot, kas čia vyksta ir kas čia darosi. Nes aš pasižiūrėjau, aha, jau tu ekvariai. Ir kada aš davažiuodau iki 17, pavyzdžiui, kilometrų ar 18 kilometrų treniruočių metu, treniruojusi, aš jau žinau, aš tą prakentėjau, mane buvo, aha, 18 km dar mane sunku. Reiškia, jis man gliukogeno pakanka. Taip, jau užtenka dar. Tai jeigu aš pradėsiu gliukogeną, tai man bus dar lengviau. Reiškia, jis man tos energijos per daug ir nereikės riebalų. O
galėjo ilgiau užteks, jeigu aš tarkim po valandos, tai po vartos, ten kokių, ten nežinau. Ne, jūs ten jūs treniruosite, tai teikite kiek nori. Esmė vartojimas, esmė treniruotumas. Taip, treniruočių procesas svarbu. O jūs turite pagerinti jį, o pagerinti gali gėrimais. Tai maratono metu, arba ten, kas ten bėga daugiau distancijų, tai šis aš tyliu, ten reikia netgi rimčiau pasimaitinti, gal net, nežinau, tie geležiniai žmonės arba šimtą kur bėga, tai čia yra vienas, ne, Lietuvoje, kur dabar šimtą neblogai visai pradėjo. Kaip ir pamatyti. Tai yra, tai irgi, jam tai būtinai reikia žiūrėti tai, saugingai, nes čia yra pagrindas. Tai jau bėgimo metodika yra pagrindas, kuo labai motyvuoja. Tai jau čia kiekvienas pagal save. Tai du dalykai yra tas treniravimas, ilgais nuotaisis. Vienas, kai tu treniruoji riebalų deginimo mechanizmą ir glikogeno taupimą, o kitas, kai Inga sako, gerti kūno metu, tada treniruoji virškinimo sistemą, kad jinai priprastų prie to, ką tu išgeri ar suvalgai. Čia dabar tą pripažįsta, kad mokslininkai sako, kad kai kurie dalykai, sportininkai pamiršta treniruočių metu treniruoti savo virškinimo traktą. Jisai reaguoja į tą skystį išgerti. Nes bėgant yra problema, visai kaip negu dviračių važiuojant, tenais yra tas daužimas visas kliuksėjimas ir gali būti problemų. Savęs pažinimas viena, ar tu gerai toleruoji tą fruktozę, medų, gliukozę. Tu atsirinkti. Kitas dalykas, vandenį ar ten kokį kiekį gali gerti, išmoksti ir derinti kvėpavimus su to vartojimu skysčiu, nesustoti, nemažinti tempo. Tai čia tas treniravimas naudotis va tais skysčiais ir maisto medžiagom. Ir kitas dalykas, tu kaip sakėt, jeigu tą naudojant, tai tada riebalų deginimas prislopsta. Iš tikrųjų, tą fruktozę, gliukozę geriant, tada labiau. Jinai ir naudojama, o riebalų panaudojimas yra šiek tiek mažesnis. Taip, nes jūs paskui ir padiminate, pakaupėte. Vienu metu vyrinės šitimokti, reiškia, jeigu tu nebentų vandenį tam skaičiu. Jeigu laikų pradėdė maitintis, tai gali kaip ir nepradėti riebalai. Jie vis tiek prasidės, jiem jų reikės. Pat pradžių tik tai pasijungia, vėliau, 15 gal minutę, klausimą treniruotę. O tas perėjimas salai jaučiamas kaip sunkumas? Taip, to kontrumpesnis jis to geriau, bet čia jau irgi treniruočio sistemą. Čia įdomi kažkaip apie tą perėjimą. Man atrodo, kad jie nebūna, kai pradėti lūsti, tai iki galo. O man būdė, o vartatės, tai treniruočio sistemas skiriasi. Nes čia sakau, nuo treniruočio sistemas. Tu bėgi, aš tai jautavo tikrai ir pati. Ko puikiausiai paskui supratau, kad kaip akademijoje pradėjau mokytis, pradėjau pasakoti, o man tai būdavo iš tikrųjų, bet iš karto savo praktiką, ne, ką aš ten jausdavau, iš karto aš tas dėstytojas pasakojau, man ir tai būdavo, tai vat šitą vagavau iš tikrųjų ir labai faina, tada tau moksliškai patvirtina, kad taip yra. Nes taip yra, turi jautis tos energijos per ilgą laiką tą distanciją, kada labai ilga, kai trumpas distancijos visai kas skiriate ten yra. Visai kitos, labai greitai skylančios ir labai trumpos, ne? Bet kada bėgi ilgą distanciją, tai čia jau, nu nekaip, aš šimtą kilometrų, pavyzdžiui, vieną, aš jau net neįsivaizduoju, kas ten, kaip ten vyksta. Čia aišku, kaip tu išsidėsti. Sunku palygvėja. Jo. Bet jūs įsivaizduojate, ne, va, pavyzdžiui, yra grandinė tokia. Tokia grandinė aš pradėjau ruoštis, ne, nu ir dabar bėgau. Ir kas pas mane darosi, aš va, yra grandinė, tas svarbiausia, tai yra ne tik bėgti, tai patikėkite tikrai, tai yra bendras fizinis, būtinai reikalingas. Kodėl? Savaitę. Nu, jūs bendra fizinė, tai gali 2-3 kartus į savaitę, bet jūs įsivaizduot, jūs stojat, va, jūs stojat į startą, aš stoju. Ir dabar, pavyzdžiui, jeigu mano pėda silpna, mano nugaras silpna, mano presas silpnas, tai aišku, kad aš pradėksiu lėčiau, negu tas, kuris turi stiprų presą, pėdą ir taip toliau. Aišku, dar čia priklauso nuo funkcinio reikalų, bet jeigu aš turiu viską, trūkšta man tik bendro fizinio, tai jis būtinas. Bet čia kiekvienam jis būtinas, labai klaidingai sako, kad aš tik bėgu, daugiau man nieko nereikia. Aš tik bėgu daug bėgu, labai daug bėgu, bet aš vis tik greit neprabėgu. Tai žinau, kad tu neprabėgi, aš tai žinau, kodėl. Čia man nulis, sveiku, aš tai sakau, jūs galite man net nesakyti, aš jau kodėl jūs nepabėgu. Tai reikia. Pratimai atskiriai, jūs turite stiprinti savo vidų, tai įsivaizduojate, jūs, pavyzdžiui, kiek sveria. Nu dabar aš tai daug sveriu, bet kai bėgiau, labai mažai sveriu. 49 kilogramus aš sveriu. Ir pas mane buvo labai stipri, galinga pėda.
aš turėjau labai stiprius raumenis, kodėl? Todėl, kad aš po visų treniruočių bėgimo savo darydavau ten dvi ar vieną darau, aš dvi valandas. Darydavau viską. Presą. Nugarą. Pėdą. Pėdą turi atlaikyti jūsų visą svorį. Įsivaizduojat? 4 valandas pėdą turi atlaikyti jūsų visą svorį. Ką tai reiškia? Aš jau galinai pavargs. Bet jeigu jūs sustiprinsit pėdą, jūs sustiprinsit dvigalvį, keturgalvį, presą, nugarą, bent jau pastiprinsit, jūs jau automatiškai palengvinat savo distanciją. Automatiškai, aš nesakau, kad tai bus visiškai lengva, bet jau jūs palengvinat savo. Vien tuo, kad jūsų pėda stipresnė, jūsų presas stipresnė, jūs žinot, kad jeigu viršutinė dalis nelaiko pas žmogų sportuojant, tai kas, vis tiek kažkas turi laikyti. Tada presas turi laikyti, arba nugara. Jeigu nugara ir presas nelaiko, viskas prasideda traumai. Gali Remigijus pasakyti, kiek mes tam rafizmą darom. O kam pėdai darai, nu, tam treniruotės? Skliautas. Žinot, kad pėdas skliautas yra ten daug įvairių. Pas žmonės yra vienus va toks skliautas, pas kitus. Bėgant, treniruotės darant, bėgant, jis tiek dar pėdai dar papildomai. O ką, jūs galvojat, jūs bėgate, ne, jūs bėgat pėda vargsta, ar ne? Labai. Taip. Tai jeigu jis vargsta, jeigu jis bus silpna, jis vargs, nusties, viskas, jūs va šitai va. Pradėsit bėgti, nebebus aktyvumo pėdai, nebebus prasispirimo, a ne? O jis tai skliautas, o jūsų gali būti toks ir jeigu jūs jo nestiprinsit, pavyzdžiui, ruošitės maratonai, darysit ten po 18-20 daugiau kilometrų, bėgsit, jūsų skliautas pasitaiso. Kodėl? Todėl, kad jinai pavargsta. Nu, vargsta, jūs jai neduodat tonusą, jūs jas nestiprinat. Tą krūvį, kokį jūs jau darote, ne, pavyzdžiui, jūs turite stiprinti viską. Rankos ir tos turi būti stiprios, jūs turite daryti ranką. Ir čia neveldai buvo toks posakis, kad maratonas ne vien tik bėgimas. Iš tikrųjų, žinom, ir lengvatinčiai labai daug dirba bendratysniai, labai daug daro įvairių pratimų, koordinacijai, reakcijai ir taip toliau, nes tai yra reikalinga, tai yra būtina. Visai kitoks žmogų šviežumas, visai kitaip, jis supranta, kad jis turi tą pėdą. Kiekvienas mes turim ją, bet mes nežinom. Jis supranta, kad reikia su pėdutė gražiai. Jeigu jūs su pėdutė gražiai sudirbsite, ne? Tai jūsų pėda palengins jūsų bėgimą, palengins jūsų visą tą naštą, kokią jūs nežinėšite, ne? Jeigu jūs galvojate, kad ta pėda niekam nereikalinga, ten, ai, svarbu man prabėgti ant 30 km ir bus gerai. Bėgam, pėda kažkiek dirba, treniruojasi, bet jinai vargsta. Nu, kaip tai yra, pėda reikia tokio pratimo? Pratimo yra. Pasistebite čia kažkas? Taip, daug gali pasižiūrėti internetą, labai daug yra tokio. Čia ne, daugiau statika gal reikalinga sauguma pratimai, labai gerai yra sauguma pratimokai, bet jūs turėtumės pajungti dabar fizinį būtinai. Paskui, aišku, svarbu, svarbiausia tai yra pastumas, ražas, pulsas, čia jūsų pagrindas, bet va šitie visi veiksniai irgi labai reikalingi, miegas, čia daug yra labai, paskui eina kas, valgis, maistas ar valgis, nesvarbis. Valgis, treniruočių metodika, viskas, kai įeisi krūvą ir labai viskas gražiai yra, tu suksis, tada jūs tą maratoną įveiksit, to vaikiausiai, ir net nepastebėsit, kaip aš numečiu 10 kilometrų, kilogramų, 15 kilogramų, net nepastebėsit, kalorijos, kada yra deginamos teisingai, ne, kada sistema yra gera, treneris net negalvoja apie auklėtinį svorį, nes jis žino, kada tai startas, jisai bus gražus. Sutvarkytas, jisai tikrai neturės to nereikalingo riebalo ir jisai bėgs tiek kaip reikia. Jeigu kažkas, vat kažkas iš tos grandinės, o, išvažiavo. O, išėjau. Niekas. Pradėjau maitintis visiškai nei temą. Ten viena kaip ir valgo bet ką. Nemiegu, pavyzdžiui, o ne? Nu, nepamėgotum parą, dvi, kas tada gausis. Viskas, tu nieko jau, viskas, jau visą tą, ką jūs padarė, važiuoja į apačią. Automatiškai. Viskas turėtų būti į, aišku, aš nesakau jūs, bet jūs turite pasireguliuoti padaryti, nes tai yra svarbu. Nežiūrint, ko jūs siekite, aišku, jeigu ten vienas atėjo, va, aš prabėgsiu, man aš nesakau, kad tu prabėgsiu tą maratoną, kažkam. Kaip vienas gali padaryti. Tomas irgi sakė, kad visi gali būti ten maratoną. Ir labai daug kas bėga, ir vaikai, ir taip, ir toliau. Bet esmė tame, kaip tu jį prabėgsi. Taip, kaip jį. Taip, zonų dar vienas. Kiek aš ten? Kiek tu vienoj zonai vadinkim ten?
максимум gali būti. Ar procentais, ar... Raudonoj? Jo, raudonoj. Tai jau čia priklauso, kaip jūsų laktatas kaupiasi. Bet tai jau čia maratono raudonoj. Plius minus, kiek? Na, kada gali rūpyti? Nu, kiek laiko būdamas? Laktatas. Čia, žinau, kas yra raudonoj. Ne, ne. 90% žaliuoja bėga. Raudona zona, kad tai maksimaliai. Ne, tai tapkime visuojate, turbūt jau aukščiausiu. Čia yra raudona. Neįmanoma. Nežinau, kiek laiko iš tikrųjų žiūrėti. Kiek pusė išlaikys organizmą? Nes buvo maksimalus šio maksimalus jūsų kursas. Tai jūs, pavyzdžiui, vis tiek pradedate, kaip jūsų kursas gražiai kyla po biškų. Jis nekils iš karto raudonas. Bet reikės būti tas negalimo pasiekti. Jisai po truputį kils tas kursas. Ir pas ką yra treniruota širdis, ne, jinai gražiai. Jis pakyla ir stovi. Taip yra, tikrai. Jis pakyla ir kažkurį laiką, ar tas valandą, ar pasantros. Jisai va taip gražiai bija, jisai va širdis. Paskui, kai buvo pavargsta širdis, jinai automatiškai aš užkyla. Va čia ir jūsų yra slenkstis. Va čia iki. Iki laktatės, va čia jau laktatės prasideda. Va taip. Ir čia kiekvienam individualiai pagal treniruotumą, pagal treniruočių sistemą, kaip jūs, ar kiek jūs pajėgus, kaip. Čia jau negaliu aš pasakyti tiksliai. Yra toksai Kuperio testas. Tomas Kulėčino. Ne Kuperio testas. Galima pasidaryti Kuperio testą stadioną, bet reikia būtinai stadioną. Tu jūs galite įsidėti laikrodį, ne? Ir žinosit tada savo iki laktatinės slenkstį. Jūs bėgat, pastojai tempą, kiekvieną ratą didinat. Po kokią sekundę ratuką. Ir tai bėgat, kol galite. Ir pamatysit savo, pavyzdžiui, jeigu jūs neturi pulsometrų, tai galima pulsą žinoti, iki kiek jūs pakelsit, paskui kaip jūs pakils. Su pulsometru, jeigu taip darome, sakau, kurio testą pradedam, bėgam, ratukus, bėgam, laikomės, laikosi, tas tempas ir paskui arba tempas, arba pulsas. Čia lygiai tas pats, vienas prie vieno, žinokit, jeigu širdis neleidžia ir tempo nebus. Yra viskas susiję. Tai va, aš bėgu, pradėjau bėgti, įsivažiavau ir aš bėgu ten 10 km ar kiek, ar ne, aš pratempiu tokį pat tempų, pavyzdžiui, po 4 minutės aš galiu bėgti. Jeigu bėgu, hop, pas mane pradėjo greitis kris, pulsas kilo. Taip, nes pulsas, kai širdis pavargo, pulsas automatiškai įsikyla ir pradeda laktatas kauptis. Ir greitis kris. Viskas. Ir jūs žinot savo tempą kilometro, pavyzdžiui, kokį man tempą reikia bėgti iki laktato ir kiek aš galiu jį palaikyti, aišku, jūs dar palaikot maksimaliai kiek gali, toks kuperetas kas yra. Jūs laikot kiek gali, jau tikrai tada jau nebegaliu, tada tik tai sustojate. Nėra čia lengva, sudėtinga, bet va tokį testą pasidarys, jūs galite savi išpirti. Tai kiek jūs galite, pavyzdžiui, pakelti tempą dar, ne, palaikyti, yra, kada bėgi ratukais ir šviesitės daro. Tai va čia kažkas panašaus yra. Ir tas greitis, va tavo pastojai, to šviesitės tavo padidina ten. Va, tu turi šviesitės lytis visada. Tai va, yra maniežia toksai, gali pasijungti. Tai va čia yra, žinokit, fiziologija, nieko nepakeisi. Ir kiekvienam skirtinga. Vienas gali tiek palaikyti tą, ne? Savo tą iki laktatinį slenkstį, o kitas gali tiek palaikyti, ar kitas dar tiek, koks ir jogas iš vis gal jo ten. Jie ten bėga 10 km, paskutiniai 200, kas jau būna 25, kai jūs įsivaizduojate. O jie dar tą kilometrą prabėga 2,30 greičiau pakeliu. Ir pagalvokime. Čia kiekvienam skirtingo genetiko, kaip sakė, Tomas, labai yra svarbu. Ir mes kiekvienas į save turim žiūrėti individualiai, žinokit, nes čia yra sportas individualus. Čia ne krepšinis. Ai, pavargau distancijai, pasėdėsiu, kitas prabėgs už mane. Taip nebus. Man reikės atsistojo, va, yra gražiai prasiridenta distancija iki galo, ne? Tai va, tame yra esmė. Tai tie žaidybiniai, tie visi variantai, tuo ir skiriasi nuo individualaus sporto.
Aš, pavyzdžiui, lipdau žmogų, lipdau, aš jį žinau, kad aš jį pastačiau į tą kelią ir jis turi tai padaryti. Niekas kitas nepadarys. Nu, futbole gerai matosi Lietuvos, kaip jie žaidžia. Nu, taip, pasirengimas pasiruošimas. Jo, nes visi labai pasidaro. Taip, taip. Nes kas yra blogai? Futbolistai, pavyzdžiui. Kaip jie mąsto? Jie mąsto, kad jiems tai reikia ten 100 metrų bėgimo. Daugiau jiems nereikia, įsivaizduoju, kad aš jiems prabėgsiu greitai 100 metrų ir daugiau nieko nereikia. O iš tikrųjų tai ne, kiek į laiko jie žaidžia kėdami. Tai va, įsivaizduoju, ko dar? Ką aš ir sakiau, nuo 8 minučių prasideda tik treniravimas. O jie bėga šitą, mes treniruoti. Geriausia atveju ir tarp tokius padėjau, pastoju. O kai reikia tau bėgioti 45 minutės, pavyzdžiui. Gerai, ten pasikeiti, bet vis tiek jie prabėgioja 20 kokią 15. Geri žaidėjai ir visą laiką prabėgioja, nes jų nėra, nėra ką pakeisti. Tai va tam ir esmė, aš irgi jiems sakiau, jums reikalinga bendrai ištvermė ir specialiai ištvermė. Nes čia visai kitas darbas, čia 40 ir netgi krepšinė tas. Krepšinė, aišku, aikštelė mažesnė, bet jie bėgioja irgi. Ir kurių bendras fizinės funkcija gerai paruošta, tai ir matosi. Aikštelė visai kaip žmonės, ir atsisakta greičiau. Bet dabar aš, pavyzdžiui, galiu pasakyti tokį, sulaužiu visus tuos sprinterių. Čia kaip Alytaus sprinteris, sprinterių treneris Šmitas sakė, tai čia tas pats, kas ir kosmonautą naušta. Ne, tai aš ištvermės atstovė. Kuri pati maratonus bėgiojo 5 km, 10 km. Nesu gyvenime tos sprinto ragos, aš ir bėgdavau, bet jis manęs, kaip sakė, genetiniai veiksniai mane nuvedė į tą mano rungtį, kur aš tikrai galiu ten daryti, ką noriu. Tai dabar aš pasimau žmogų, 17 metų jis atėjo, nei vienas mūsų sprinterių treneris nenorėjo įjimti, jis buvo labai greitas vaikas. Niekur nesitreniravo, niekur nebuvo, 17 metų sugalvojo, kad jam reikia bėgioti. Į futbolą ėjo futbolistai, sakė, eik iš čia, tu čia iš jų senis. Atėjo į lengvąją ir nei vienas treneris nenorėjo. Sakau, gerai, ateik pas mane. Pamačiau, kad greitas ir mes po 3 metų sporto meistrės. Tai va, aš tikrai netreniravau taip, kaip treniruoja mūsų sprinterių treneriai, patikėkite. Aš taip netreniravau. O dabar jis yra vienas iš geriausių sprinterių Lietuvoje. Jaunas, perspektyvus ir visi jau jį žiūri kaip į... Jo, o kai jis atėjo, bet ką sakė Tomas, čia yra tikra teisybė, genetika. Jeigu vaikas turi, tai įgimta, tai jis gali atėti 20 metų. Jeigu į geras rankas papuolė, treneris jį gražiai sutvarkė, sulipdė kaip va, o ne skulptorius, sulipdė skulptūrą. Jis darys tai toliau ir dar ilgiau negu tas, kuris atėjo 5 metų ir treneris pasprastą specialistą papuolė, jis jau 15 metų baigė sportus. Kodėl? Todėl, kad jau, kaip sako, yra kiberas, kurį mes turime ir jeigu mes įgeit iš taško, mes jo nebeturime. Tai 17 metų gerai, bet jeigu 70 metų, jau tada jau ne. Bet aš tikrai netreniravau kaip mūsų sprinterių treneriai. Aš treniravau savai. Ir aš žinojau, kad jam vis tiek reikia vis bėgti 100 metrų distanciją, ar ten 200 metrų distanciją. Jam reikia treniruotis ne 100 metrų, o 400 metrų. Tada jis bėgs viską. Kodėl? Todėl, kad jam bėgant 100 metrų distanciją reikia irgi energijos ir deguonies to paties reikia, netgi kiek. Ir jam reikia prabėgti užbėgimus ir dar finaluose. 2 kartus į dieną maksimaliai. Įsivaizduok, po 2 valandų ar po valandos būna užbėgimai, papuoliu į finalą, po 1 valandos aš vėl bėgu maksimaliai. Tai ką tai reiškia? Man reikia 2 valandas dirbti ir 2 valandas daryti viską, netgi 3 valandas, jeigu noriu, aš gerai prabėgti 100 metrų. O pas mus sprinterių treniriai daug dėjo pakrūtiesių. Prabėgu 30 metrų ir ilsiuosi 10 minučių. Tai kaip tu prabėgu 100 metrų maksimaliai, kiek aš laiko tada atsistatysiu, jeigu mano treniruotės tokios buvo? Aš 4 valandas atsistatinėsiu. Taip, va tame ir yra esmė, bet jie nesupranta. Taip. Kiek laiko, nežinau, čia gal formai, kiek laiko bazė laikosi? Ar kiek formas? Sakykim, pabėgai kažkokį kitą kažkokį sportą. Pabėgai. Mėgėjai kažkur tai.
Ne, tai jūs nebijokit. Kiek laiko neįtinėjimai? Jūs nebijokit, jūs pažiūrėjau, jūs atėjot į formą, kaip aš sakiau, vyrė, va tokia laikra. Jūs eina, tai net į formą, jinai laikosi kažkiek. O kažkokio laiko jinai turi nusileisti būtinai. Nes taip yra jau čia. Ir po to vėl nusileisti. Jūs sakėjau, metų į korį. Metų į korį. Jeigu jūs pastoja palaikot, jinai niekur nedinko. O ką po palaikymui kiek reikia bent jau? Tai pastoj, pavyzdžiui, jeigu jūs bėgat ne vieną valandą, tai aš dviračiu turiu važiuoti 2 valandas, noriu palaikyti tą. Jeigu aš bėgu 30 minučių, man reikia važiuoti 1 valandą dviračiu. Dviračiu, kai jūs važiuojat, nepasijungia, tai viskas, organizmas visas nepasijungia kaip bėgimo metu. Bėgimo metu absoliučiai viskas pasijungia. Tai važiuojate. Taip, dviračiai įsiesi, pusėti taukant ir turgar vietinko, ten pažiūrėjau. Kilometras, tai vienas kilometras bėgimo, 4 kilometrai važiavimo dviračių, vienas prie 4. Inga, o kitas klausimas, po pačiu matau važdymą jau, rimtų važdymų formų trenta, kurį laiką būna investinių prieš. Taip. Vat tas įdomu, kiek kartų per metu atbėga maratoną žmonės? Va, kodėl neklausimu? Neįsirba šiek tiek prasvėti. Ten tik klausiai, va, kaip formą krentas, po maratono pačio krentas. Žinoma, nes kodėl? Nu, dabar sakykit man. Taip, visas kibirėlis išsiamnas ir ten nieko nebeliko. Tai ką mums reikia padaryti, pripildyti vėl tą kibirėlį, ne? Taip, tu turi vėl prisipildyti visko, angliavandenių, baltymų, riebalų, mes patį 3 bakus išnaudojom. Visko mes ten išnaudojom. Įsivaizduokit, bėgant maratoną, ar tai atingesnė distancija, tai iš viso štylių eikvojasi ir kepenų. Visas sukauptas atsargos kepenys. Kažkas tai turi duoti energiją, nes tu nori bėgti. Tai vat įsivaizduokit, o kepenys atsistato labai ilgai. Tai normaliai, jeigu jūs norit sveikai bėgioti maratonus, tai turėtų būti 2 kartai į metus. Ne daugiau. Kaip druskininkai. Taip pat dabar, pavyzdžiui, tie renginiai kaip Vilniaus maratonas, Kauno maratonas yra super, todėl, kad jie yra kada? Pavasaris. Ir važiuojam mes po to renginio, dabar reikėtų aš Kauno maratoną truputėlį nustumti, kad dar ilgiau truputėlį būtų tam polisio iki kito maratono, tai kitas rudenį, bet ne daugiau, nes jeigu jūs daugiau darysit, čia yra žmonių, kurie kolekcionuoja, gali, yra žmonių individualių, sakau, vienam užtenka 2 maratonų per akis, kitas gali gal kokius 4-5, žiūrint, kiek jūs juos bėgsit, dar priklauso. Jeigu jūs bėgsit maksimaliai, išsalinsit save, išsekinsit, organizmas labai išsialino, jums prasilgins tas atsistatymo procesas. Supratot? Jeigu jūs, pavyzdžiui, maratoną prabėgot lengvai, vat, pavyzdžiui, man maratoną prabėgti ten 2 valandas 30 yra lengva, nes aš normaliai bėgant maratoną bėgu kokias 2 valandas ten 5. Tai man tikrai lengva, ar ne? Taip, nes čia nekrūvis. Mano organizmas leidžia tai, kaip tomai, pavyzdžiui... Tačiau treniruoti. Jo, čia gali būti į tau treniruoti. Jeigu tu žiūri kokį tikslą, tu išsikėli savo per tą maratoną. Tomai, pavyzdžiui, bėgti ten 3 valandas ten 20 yra ta pati treniruotė, kaip, pavyzdžiui, ne, jisai prabėg gali tokių maratonų, kad ir 3. Pasidarom treniruoti. Ilgą savo klausą prabėgo, ar ne? O jau normalu, ne, ten, pavyzdžiui, jeigu jis 3.20 čia bėga per varžybas, tai normalu rimta maratona, jis gali bėgti 2.20. Tai va tas, suprantat, skirtumas turi būti. Jeigu aš bėgsiu 2.20, tai aš galiu 2 metus arba 3 metus iš vis nebėgti maratona, nes man neleis organizmas. Prasideda stresiniai lūžiai, žinot, kas tokie yra. Nuovargis, išsekimas, stresinis lūžis. Kaulų retėjimas ir taip toliau. Tuo nedaryti, nereikia to daryti. Čia jau žaidimas su sveikata prasideda. Yra tokie dalykai ir nieko negali padaryti, nepakeisi. Mes vis tiek, va ta grandinė turi labai gražiai užsipildyti, kaip aš sakiau. Bet tai koks yra tas?